Gerai, tai šiandien aš didžiąją dalį iškart puolam patinti. Nu, ką daryti? Thank you.
čia torba. Takas visą laiką palikrantą eina. Varot, varot. Važiuom, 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 važiuom.
Pravažiuojam, pravažiuojam, pravažiuojam pro mane, pravažiuojam. Radai gal grįžiką? Jau žinai.
dabar apačioj čia mažiau tų vaizdų, ten visi panai buvo. Ne, tai ne tai, kad vaizdai, čia buvo ganėtinai status. Čia kai kuriuose vietuose jo. Gal tos... Kažkas ne taip. Thank you.
čia užvažiuoja tunelis 1833 metrai. Gero vėjo. Dar į viršų galima minti. Neblogas vaizdelis, ne? Na čia paskubėti neina labai atsargiai, eina savo. Gintarė tą fotkiną viską išėlės? Praktiškai. Aiškinamės dar, turbūt žemyn.
Atsargiai, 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 atsargiai. Sėdynę. Tadam! Galima horizontalumą palyginti. Kaip laikomis? Yra dar? Yra jėgų? Nėr? Galim sustot? Pasiuto šitą moterą. Minam. Beveik į kilometrų skilimą. Po daugiau nei valandos minimum kalniuką matom Chebrytė laukia, ilsisi. Fantastika. Kaip gražu. Gangas mėlynas. Ten būtų fainai pasivažyti, ten pasiūlyšu. Parodyk, kurioje vietoje. Ten. Aha. Kitais metais ten užminsim su dviračiu. Sakysiu, jungi filmavimą. A jungi filmavimą. Atspėjai jungti. Bet tai čia be šansų rasnės yra. Ne, telefoną gal pagal GPS rasnės. Kokiu tai telefonas? Telefonas būtų į tūkstantį dalių. Eik, eik. Kaip ir galva tavo. Ir ūralik reiktų tomus išteikti krentant. A jau dabar nesikeik? Na kad tu sakyk nesikeik? Jau dabar. Nes jau niešti be žuvi. O, mes su rolka. Kokių mokės į kvartą skabinę. Po vieną, kiek matom. Pažiūrėk, ten jau už nugarą, tai normaliai pafilmuoti.
Tik sakė, kad žinai, prisimeni tą vietą. Taip, taip. Čia. Čia tai visai gerai. O, garda čia mūsų. Čia. Taip, pačiu gintarė.
švilpia kažkas. Čia kaitų ir burlentininkų rojus visiškas. Turbūt, nu. Thank you.
Buongiorno. Thank you.
O ne čia į kairę? Čia ne šituo reikia važiuoti? Thank you.
biškai arčiau yra, čia prie Balsano nusikimas į kalną.